uno scanno ma non hai, io salto al bando, io ti agito, tra i nanti, ma se io parto anch'io ti, per mano schiavo ti tiene calpa con. Mane tiesiog pagavo tos melodijos, kurias galbūt labiausiai dabar Lietuvoje yra išpopuliarinęs Vytautas Kernagis, ar tai būtų Palangos jūra nuskendo mano meilė, ar tai būtų Lietuvaitė. Aš pradėjau domėtis labiau, kas yra tie autoriai, kas yra tie muzikantai, ir štai pasirodė, kad šitų žinomų dabar Lietuvoje šlagerių autorius yra Danielius Dolskis arba Antanas Šabaniauskas, o muzika pagrindiniai akomponatoriai šitų dainininkų buvo Hofmeklerių orkestras. Anot istoriko, dėka šių muzikantų Lietuva prisijungė prie to metos vinguojančios Europos. Ten jau skambėjo tango, foxtrotai, Charlestono ritmai. Lietuvaičiai apie naujas muzikinės madas daugiau sužinojo, kai savo veiklą Kaune pradėjo pirmoji radijo stotis. Su istoriku lankomės prie buvusio valstybės radiofono pastato. Radijas Lietuvoje ir konkrečiai Kaune, kaip tuometinė sostinė, pradėjo veikti nuo 1926 metų. Prancūzijos firma Societė Elektronikso montavo pirmąją radio aparatūrą. Tiesa, pirmoji radio studija buvo Žaliakalnė ant kalno. Matyt, dėl techninių sumetimų nuo kalno buvo geriau transliuoti, bet ta studija, kaip liudija dokumentai ir prisiminimai, buvo labai maža. Tai buvo iš pašto atvežta telefono būdelė ir faktiškai trys žmonės galėdavo joje tik tai sutilpti. Alu, Lietuvos radijos Kaunas. Pirmieji radio šaukiniai ir pirmosios transliacijos. Daugiausiai tai buvo Elto žinios ir orų prognozė. Kai parūpo muzika ir pramogos, išmušė brolių Hofmeklerių valanda. Pirmąjį muzikinį koncertą surengė, tiesa, tą padarė visiškai nemokamai, Moišė ir Leiba Hofmekleriai. Du broliai, vienas grojo pianinu, Leiba grojo pianinu, Moišė buvo talentingas smuikininkas ir jie atliko pirmąjį koncertinį numerį per Lietuvos radiją 26 metų vasarą. Po to jie savo tą koncertą pakartojo dar berods 5 kartus ir tai buvo pirmieji Lietuvos radijo pirmosios Lietuvos radijo muzikinės transliacijos. Radiofono transliacijos labai išpopuliarėjo ir ne vien turtingesni miestelėnai stengėsi įsigyti radijo imtuvus. Iš pradžių per radiją sklido užsienio autorių kūriniai ir arijos svetimomis kalbomis. Nes mažai ką lietuviško teturėjo transliacijų rengėjai. Įvairesnės muzikos klausytojai išgirdo, kai radiofone buvo įrengta studija ir kai iš jos bei iš madingų restoranų ir valstybės teatro buvo transliuojami gyvai atliekami koncertai. Anuomet juokauta, kad net karvės daugiau pieno duodančios, kai Lietuvos sodžių pasiekė operų garsai. Kaip ten bebūtų, į radiofono pradėjo plūsti laiškai su pageidavimais išgirsti lietuviškos muzikos. 30-mečio pradžioje buvo išleistas įstatymas, kuris privaloma tvarka įvedė, kad ne mažiau trečdalio programos turi būti atliekama lietuviški kūriniai, jeigu tai yra vokalinis atlikimas. Ir vėlgi broliai Hofmekleriai buvo vieni iš pirmųjų, kurie pradėjo harmonizuoti lietuvių liaudės dainas, pritaikyti jo modernes melodijas. Stasio Šimkaus daina Kurbakūžė samanota anai tol ne vienintelė, kuriai akomponavo brolių Hofmeklerių ansamblis. Liaudiškų melodijų, šokių ir dainų aranžuotės, patriotinės siuitos ir net prezidento maršas buvo įrašyti į plokšteles. Skambėjo radio bangomis. Už pasiekimus populiarinant lietuvių folklorinę muziką, 1932-aisiais Moišei Hofmekleriui buvo įteiktas prezidento apdovanojimas. Graži ir reta fotografija iš Vilniaus Gaono žydų muziejaus fondų. Broliai ilsisi po koncerto. Talentingų muzikantų karjera kilo kaip ant mėlių. Tai nulėmė geras muzikinis išsilavinimas ir šeimos tradicija.
Abu broliai, tiek Mošė, tiek Leiba, turėjo klasikinį muzikinį išsilavinimą. Beje, pati šeima kilusi iš Vilniaus krašto. Mošės ir Leibos tėtis buvo baigęs Vilniuje imperatoriškosios muzikos draugijos mokyklą. Jis taip pat grojo smuiku. Pati šeima į Kauną atsikėlė 1920-aisiais dėl pasikeitusių politinių aplinkybių, kuomet Vilniaus kraštas buvo okupuotas Lenkijos. Platus veiklos barai jiems atsiverė, kai jaunoje valstybėje pradėjo steigtis vaidybinis muzikinis teatras. Leiba arba Levas Hofmekleris amžininkų teigimu buvo ne vien puikus pianistas atlikėjas, bet ir valstybės teatro dirigentas. Jam dirigento lazdelė buvo pavesta, kai kolektyvas gastroliuodavo užsienyje ir kai į Kauną atvykdavo tokios operos žvaigždės kaip Fiodoras Šaliapinas ar kiti. Mošė Hofmekleris, dar vadintas Mišos ir Michaelio vardais, buvo talentingas smuikininkas, puikus organizatorius, ne vien šeimos narius, bet ir kitus instrumentalistus subūręs į orkestrą Hofmekler Band. Šis kolektyvas ryškiausiai sublizgėjo pačiame pošniausiame to meto Metropolio restorane. Čia ir yra tas Metropolio restoranas, kuris buvo tuo metu kaip viena prestižiškiausių vietų, kadangi visai šalia netoli buvo viešbutis Lietuva, kuriam apsistodavo žymiausi ir aukščiausio rango svečiai. Tai šita vieta pasižymėjo tuo, kad čia rinkdavosi, jeigu taip galima sakyti, aukštuomenė ir aukšti užsienio svečiai. Tai buvo savotiškas aukštuomenės restoranas. Archyvai nelepina išlikusių fotografijų gausa, iš kurių galėtume spręsti apie muzikinį šurmulį brangiame restorane. Amžininkų teigimu, Metropolio orkestro lygis buvęs labai aukštas. Dienos metu jis grodavęs klasikinę muziką, vakaro programoje skambėdavo populiarioji muzika. Hofmekleriai iš vienos pusės stengiasi gaivinti arba populiarinti lietuvišką muziką, tame tarpe ir liaudės muziką. Iš kitos pusės jie stengdavosi, kaip sakiau, prisilaikyti prie Europos mados žingsnio, siekti Europos pulsą ir tango, fokstrotai, įvairiausi šlageriai būdavo atlikinėjami kaip tik šitam restorane. Be Metropolio, Kaune buvo dar kelios itin lankytojų mėgstamos pramogų vietos. Tai Konrado kavinė, sutraukdavusi bohemą ir intelektualų. Taip pat restoranas Dansingas Versalis. Skaičiuodavo, kad nuo 6 iki 10 tūkstančių žmonių per vakarą pasirodydavo šitose trijose vietose ir nuo 25 iki 50 tūkstančių litų išleisdavo pinigų publiką. Prisimenant Konrado klestėjimo laikus, negalima pamiršti smuikininko Danieliaus Pomeranco. Amžininkų prisiminimuose jis išliko kaip nepaprastai guvus ir originalus muzikantas. Mėgo griežti solo ispaniškas ir čigoniškas melodijas. Jo vadovaujamas jazz bandas davė pradžią lietuviškam džiazui. Ir pagal grojimą, pagal repertuarą atrodo būtent Danieliaus Pomeranco orkestras buvo labiausiai svinguojantis. Iš Versalio puikybės regime mažai kas belikė. Nors čia suspindo lietuviškos estrados pionieriumi laikomo Danieliaus Dolskio žvaigždė. Į Lietuvą Dolskis atvyko 1929-aisiais. Savo repertuarui jis rinkdavosi pasaulyje madingus kūrinius ir stebėtinai greitai, išmokęs lietuvių kalbą, rašė jiem tekstus. Artisto duonos ragavęs Peterburge, Maskvoje, Berlyne, Dolskis pavergė ir Kauno publiką. Savo pasirodymuose dažnai įpindavo humoristinių kupletų, atspindinčių to meto aktualijas. Vėliau jo pėdomis sekė kylanti žvaigždė Antanas Šabaniauskas. Estrado žanras išgyveno aukso amžių. Mažosiose scenose karaliavo jausmingos melodijos ir linksmybės. Artėjo ketvirtojo dešimtmečio pabaiga. Bohemiškasias publikos nuotaikas paženklinusi nerimo šešėlį. Totalitarinių režimų ekspansija iš rytų ir vakarų sugriovė daugelio laikinosios sostinės muzikantų likimus.
Broliai Hofmekleriai koncertavo čia Kaune iki 40-ųjų metų, kuomet Lietuvą okupavo naciai 41-aisiais metais. Leiba Hofmekleris su šeima buvo sučiuptas ir uždarytas į Vilniaus getą ir dėja jame žuvo. O Kaune likusi šeimos dalis, tai Moišė Hofmekleris su šeima ir su tėvais taip pat buvo uždaryti į Kauno getą. Unikalios fotografijos, liudijančios, kad ir sunkiausiomis sąlygomis talentingieji žydų atlikėjai nesiskyrė su savo instrumentais. Kauno gete buvo suburtas orkestras, kuris muzikuoti pradėjo, kai liovėsi pirmosios žydų inteligentų naikinimo akcijos. Nuo 42-ųjų, kuomet gete atsirado tam tikras stabilumas, buvo pradėta muzikuoti ir, kaip sakiau, Moišė Hofmekleris buvo to geto orkestro vienas iš lyderių ir vadovas, pagrindinis dirigentas. Ir amžininkai sako, kad apie 80 koncertų per 42-44 metus buvo atlikta gete. Kauno gete žuvo brolių Hofmeklerių tėvai, sesuo su dukra. Vien Moišė likimas buvo maloningas, jis buvo perkeltas į Dachau stovyklą. Jaudinanti istorija nutiko baigiantis karui, kai sąjungininkų kariuomenė išlaisvino koncentracijos stovyklos kalinius. Bavarijos žemėje Moišė susirado tuomet Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenėje tarnavęs jo brolis Robertas. Tolimesni Hofmeklerių palikuonių gyvenimai nusidriekė emigracijos keliais. Atrodė, kad pokario suirutė ilgam nutildė talentingų muzikų balsus. Po nedidelės pertraukėlės sužinosime, kam ir kaip parūpo surinkti pirmasis lietuviškas plokšteles. Kažkas gerai uždirba iš sensacijų. Kur mano dalis? Pasipelnyk iš sėkmingų įmonių su Sampo programa Mano dalis, skirdamas nuo 100 litų per mėnesį. Sampo. Dėmesio, prekybos centruose Maxima mažų kainų savaitgalis. Šį šeštadienį ir sekmadienį raudonieji greipfrutai tik litas 59 centai. Kilogramas gliaudytų lazdynų riešutų tik 15 litų 99 centai. Maxima mažų kainų kalėdos prasidėjo. Teleron Call 3 žaibiškai malšina gripo ir peršalimo simptomus. Poveikis išryškėja per 20 minučių. Dėl vaisto vartojimo ir galimo šalutinio poveikį būtina pasitarti su gydytoju arba vaistininku. Lietuvos televizija pristato Romo Dambrausko, Nijolės Narbontaitės, Edmondo Šivinsko ir grupės Vairas emigrantiškų dainų albumas Cafe Emigrant jau prekyboje. Gyvo garso koncertai spektakliai didžiausiose Lietuvos koncertų salėse. Informaciniai rėmėjai radijos stotis Lietus, dienraštis Vakarų Ekspresas. Iki Rykiuko parduotuvėse pirkite alaus Horn Premium 6 butelių pakuotę ir iškart pasiimkite vieną iš 4 DVD filmų esančių pakuotės viduje. Iki, čia verta sugrįžti kasdien. Tik du koncertai gruodžio 17 dieną, 16 ir 19 valandą muzikinėme teatre New York Vilniuje. Gadausi kaimo mokyklų vaikai, populiariausi Lietuvos atlikėjai bei Lietuvos radijo ir televizijos lengvosios muzikos orkestras. Bilietus platina Bilietai LT. Dainuokime kartu. Lietuviškas standartas. Geriausia jau atrasta. Visiems pasiilgusiems gero ūpo siūlome nepraleisti šio penktadienio varžytuvių, nes Vilainiai iš Kėdainių ir Žasla iš Kaišiadorių rajono pradės gruodžio mėnesio maratoną. Gero ūpo negailės ir svečiai. Grieš Varėnos bei Molėtų armonikieriai, o liaudiškas dainos dainuos grupė Dinamika. Mafijos klano broliai. Vienas tarnauja šeimai, kitas klesti Wall Street'e. Kol pirmasis žūva, o jaunėliui sicilietiškas kraujas neleidžia pamiršti ambicijų ir keršto. Ieškojama žudiko ir tiesos, kuri gali būti labai karti. Amerikiečių trileryje Kruvini pinigai. Penktadienį 22:40.
Šeštadienį 18.45 pirmoji šį sezoną Lietuvos krepšinio milžinų akistata. Vilniaus Lietuvos rytas prieš Kauno Žalgirį. LKL čempionate abu klubai iki šiol skynė tik pergalės. Tačiau šeštadienį vienam iš favoritų ši laimėjimų serija baigsis. Šeštadienį 18.45 per Lietuvos televiziją. Didysis Lietuvos krepšinio įvykis. Vilniaus Lietuvos rytas prieš Kauno Žalgirį. Rungtynės, kurias reikia pamatyti. Tęsiame Rimos Pilukaitės pasakojimą apie estrados pradininkų kūrybą ir jų likimus. Netrukus pabuvosime gausiausią tarpukario Lietuvos įrašų kolekciją sukaupusio melomanų namuose. Lankomis vilniečio plokštelių kolekcininko Algirdo Motiekos namuose. Prisiekęs melomanas iš ties turi ką parodyti. Nors, kaip pats sakė, didžiąją rimtosios muzikos įrašų dalį yra atidavęs Martyno Mažvydo bibliotekai. Pasiliko tik estrados įrašus, su kuriais dar nesinori išsiskirti. Augo tokio išėjimo, kad pas tėvo buvo pasaulinė kolekcija, tik pas jį buvo klasika. Nu, kad aš nelyščiau, ačiū tėvo, kaip tik tas patefonas prie jo, man nu, per gimtadienį va šitą nupirku ir keliolika plokštelių lietuviško, tenai buvo ir Dolskio, ir jo Meklerio, tai ir buvo ketvirtam tada ne klasės vadinosi, skyriai, keturi skyriai, po to nuo pirmos aštuonios gimnazijos klasės. Nu, tai vat nuo to laiko ir pradėjau rinkti. Kolekcininkas prisimena dar vieną postumį surinkti pirmuosius lietuviškus įrašus. Sovietmečiu, būdamas studentas, jis išgirdo, jog lietuviškų plokštelių buvo išleista vos viena kita ir tos pačios esą neišliko. Tuomet, ponas Algirdas, kaip pats sako, jau iš įsiutimų kibo ieškoti senųjų plokštelių. Sekėsi įvairiai. Vieni savininkai su jomis įsiskirdavo lengvai, kiti nenorėjo atiduoti jaunystės melodijų. Būdavo, kad užsispiria, nu, būna kartais su kokiu tangu, fokstrotu ar kas nors jaunystės prisiminimai, kartais net pirmą meilę ar pirmą naktis surišta su ta muzika. Nu, tai jau tenai išprašyti praktiškai neįmanoma. Delikačiai apeidami tą sumą, už kurias buvo įsigyti rečiausia egzemplioriai, sužinome, kaip tarpukaryje vykdavo muzikantų įrašai. Įrašyti plokštelį reikėdavo važiuoju grūstis į fabriką, kuri turėjo tik tai stiprios valstybės. Dabar žmonės nesupranta, atrodo, ką tai reiškia sena plokštelė. O sena plokštelė turėjo valstybę mokėti tą mūsų ar dainininką, ar smuikininką, ar orkestrą išsiųsti, visiems sumokėti už tai. Tenai tos plokštelės pagamindavo, atvežavo, jų būdavo velniškai didelė kaina. Pavyzdžiui? Normali 25 centimetrų, kaip ant šito patefono, 10 litų. 10 litų tai jau gana sambus sidabrinis pinigas. Kolekcininkas sako, kad pirmieji lietuviški įrašai plokštelės buvo padaryti 1924 metais. Tuomet firma Odeon atsigabenusi aparatūrą Kaune ėmėsi įrašinėti vietinius estrados atlikėjus ir operos solistus. Tada tik atsirado mikrofonas. Įrašinėdavo tiesiai į vašką, prieš kaip gramofoną vamzdį pastatydavo žmogų ir tu tenai šauk kauk arba grok į tą vamzdį ir labai prastai įsirašydavo. Iš bėdos įsirašydavo dūdų orkestrai, tie didelę galę turėjo garsas, tai jau tos įrašydavo. Tai jau kai surado mikrofoną ir pritaikė įrašam, tai į Kauną atvažiavo pati pirmoji firma Odeon, o tada Hofmekleris. Leiba, Levas ir dar vienas, kuris nežinau, trijo įrašė. Plaukė savo laivelis, o kitoj pusėje Lakštingala. Kaip dabar įrašo organizavimu užsiima muzikos prodiuseriai, taip anksčiau tuo rūpinosi muzikos namai. Jie kviesdavo atstovų su technika iš žymiausių to meto įrašų firmų arba surengdavo mūsų atlikėjams įrašų sesijas užsienyje. Šūcė. Toks buvo čia atstovas, pakvietė tą aparatūrą.
Antras buvo, jau važiavo į Berliną, ten jie trys ar keturi Hofmekleriai broliai ant to pačios firmos Odeonis įrašinėjo. Po to Sakalauskas, nemažesnis veikėjas kaip Šūcė. Koks ten Sakalauskas, Sokolavskis, irgi žydas 100%. Kolumbija pakvietė. Kolumbijai pagrindinis įrašinėjo ir paskutinį kartą su Šabaniausku važiavo į Kopenhagą, ten jis įrašinėjo. Tai tas paskutinis kartas, kuriais čia metais? 38. Ne vien Dolskis ir Šabaniauskas plokštelės įrašė su Metropolio orkestru. Anot Motiekos, Hofmeklerio orkestrui talkinant savo pirmuosius įrašus padarė broliai Orantai, Stepas Graužinis, Vladas Sipaitis ir kiti estrados atlikėjai. Su Hofmeklerio šito orkestru Metropoliu pirmieji mūsų estrados visi žvaigždės buvo įrašyti. Su jo orkestrui palydint gastrolieriai, čia atvažiavę, kurie ne tik iš Europos atvažiuodavo, iš jungtinių netgi valstybių. Nors pasirodymas restorane ir garantavo populiarumą, tačiau ne visi dainininkai didžiavosi estradininkų duona. Čia tektų paminėti šiandien mažai kam žinomų, o anuomet labai populiarių atlikėjų pavardės. Dainininkas Antanas Dvarionas noriai dalyvaudavo pasirodymuose su Pomeranco džiazo orkestru, o štai Jonas Byra vengė net įrašuose minėti savo vardą. Labai populiarus tango, kuri dabar dainuoja Kernagis, širdelė mano, dainuoja Byra. Bet Byra mato operos solistas ir pagrindinis dubliuotavo Kiprą. Nuo to metu ta estrada buvo laikoma lyg ir žemesnės rūšies menas. Tai neleido dėti savo pavardžių, pažiūrėkit kaip tik. Su įdainavimu ir viso tut Byros nėra. Garbaus amžio kolekcininkui yra tekę bendrauti su kai kuriomis tarpukario estrado žvaigždėmis. Tuose bohemiškuose vakarojimuose kartais prasprūsdavo ir konkurencinės liepsnelės. Aš labai bendravau artimai su Šabaniausku. Ir jie čia ateidavo su amžinatelsiu Urbanavičiu, negaliu visko ir pasakoti, ir jie būtų mėgėjai buvo, ir panelio atsivesdavo, nežiūrint savo amžiaus, Šabaniauskas konkuruodavo, numuždavo nuo to algio. Nu, įdomus žmogus, bet bohemiškas tikras toks, gerai lyčių pakabintą turėjo. Tai jis apie Dolskį, kaip nedaug jisai nemėgdavo daug plėtė. Ai, senas plikas. O su Dolskiu neteko. Dolskis 31 metais dimėdė per sušaldęs. Pasak Motiekos, susidomėjimas pirmaisiais lietuviškais įrašais ypač padidėjo dabartinės nepriklausomybės laikais. Ponas Algirdas nemažai prisidėjo, kad tie įrašai būtų žinomi ir pasklisti. Jeigu ne mano kolekcija, tai iš tikrųjų mes būtumėm papuasai. Kai prireikia, kolekcininkas net savo vaikystės patefoną skolina radio transliacijoms. Sako, žinantis apie plokšteles ir prieškario muzikinį gyvenimą tiek, kad gali knygą rašyti. Pasak melomano, lietuviškos estrados pionierių veikla verta jam žinimo. Kiek aš žinau, kauniškiai dabar, ir ne tik kauniškiai mūsų estrado žvaigždės, o tas pats Kernagis čia buvo su skulptorium pas mane atėjo, prašė ir įrašų, ir nuotraukų, ir atrodo, jie rengia, daro kažkokią, nu kaip dabar tie visi blatnyje sako, apščiagą daryti, sumeta kažkokius pinigus, ir šalia buvusio Metropolio dvi skulptūras susakė. Dolskis ir Šabaniauskas. Pastatymų labai šaunu, kad jie šitaip jimas daro. Kuo baigsis ši iniciatyva, parodys laikas. O mes užsukame į Nacionalinę Martyno Mažvydo biblioteką, kurioje atsidūrė pono Motiekos gyvenimo lobis. Čia laukia staigmena. Visai neseniai muzikos skyrius surengė parodą Atgimę balsai. Eksponuojamos iš archyvo ištrauktos senosios šelako plokštelės, kuriuose įrašyti su Hofmeklerių muzikavimu susiję kūriniai. Šiandieną šelako plokštelių kolekcijoje, kaip galim vadinti, garsinių dokumentų archyve, yra 1300 plokštelių pavadinimų. Sunku man pasakyti, kiek, aš nepasakysiu skaičių, bet
pusė, o netgi ir daugiau. Galbūt net arti 2/3 yra Motiekos kolekcija. Iš ties, senųjų plokštelių archyvas gausus. Tačiau vien jį kaupti tai tik dalis didžiulio darbo, kurį suplanavusi biblioteka. Anot Marčėninės, kiekvienas tokios plokštelės ištraukimas iš dėklo ir panaudojimas reiškia jo žalojimą. Taigi turtingų fondų pasinaudoti galėjo vien išskirtinėmis progomis. Pradėjus dėkti skaitmeninės technologijas, reikalai pakrypo gerąją linkmę. Plokštelės, reiškia, pervedamos į šalako plokštelės į kompaktinius diskus. Ir vienas diskas yra pateikiamas skaitytojui, o kiti net 3 kopijos yra saugomas archyve. Ar sunku saugoti šalako plokštelę? Šalako plokštelė tai iš tikrųjų reikalauja, taip sakant, tam tikrų saugojimo sąlygų. Visų pirma, tai yra be galo trapus dokumentas, jį reikia saugoti nuo bet kokio fizinio pažeidimo. Kitas dalykas turi būti ir nuo dulkių apsaugojama, tam yra specialios spintos. Rodydama Motiekos ir kitų kolekcionierių dėka gautas plokšteles, bibliotekos darbuotoja akcentuoja dar vieną svarbų dalyką. Plokštelių skaitmeninimo projekto testinumą. Nedaug yra plokštelių, kurios yra privačiose kolekcijose, nedaug beliko. Išsamiausias fondas yra nacionaliniai bibliotekai, bet tos atskirus vienetus, kurie yra tose kolekcijose, taip mes norėtume pervesti į skaitmeninį laikmeną, į kompaktinį diską, padėti į archyvą duoti skaitytojui, aišku, gražinti į savininkui ir dar padovanoti taip pat įrašytą kompaktinį diską. Tikitės tokio geranoriškumo? Mes tikimės. Tai yra, tai yra mano supratimu, ne mūsų vien tik tai reikalas, tai yra mūsų kultūros reikalas. Masyvios metalo spintos ir tvarkingos kompaktinių diskų eilės. Kas žino, gal po kelių dešimtmečių šiuos diskus pakeis dar mažesni. Ko gera, šiandien tai ne taip jau svarbu. Svarbu, kad jas klausant sugrįžta estrados legendos ir užburiantis dainų žavesys. Žavingos akys, jos užbūrė mane. Kitų siužetų norėtume praskaidrinti vis tamsėjančias žiemos dienas. Pasakojimą skirsime saulės simbolį – svastikai. Rytų pasaulyje svastika iki šiol šventas ženklas. Europa yra apėmusi svastikos fobija. Sėkmės, palaimos saulės ženklą nacijai pavertė neapykantos ir mirties simboliu. Ingridos Daraškevičiūtės reportažas. 1920 metais Hitleris taip aprašo naująją nacionalsocialistų vėliavą. Raudona spalva – tai socialinė judėjimo idėja. Balta – nacionalistinė idėja. Svastika simbolizuoja arijos vyrų kovos misiją. Šis kūrybinis darbas buvo ir visada bus antisemitinis. Kai mes matom šiandien tokias vėliavas su baltais skrituliais ir su kažkokiais juodais kryžiais, tai yra tas ženklas. Visai nesvarbu, kaip ten užlankstyta, ar kas pridėta prie tų kryžiaus galų. Ir štai mes atrasime tokius ženklus dabartinių Rusijos fašistų ir puošmenuose ant rankovių ir vėliavose. Pamatysime ir Lietuvoje murzininkų tokią vėliavą su tokiu bendru vaizdu. Aš išgyvenau nacistinę okupaciją, aš išgyvenau sovietinę okupaciją ir tie simboliai ryšasi su mano išgyvenimais. Nacistinė svastika, kurią jie panaudojo kaip savo nacistinės valstybės ir ideologijos simbolį, man kelia, aš turiu pasakyti, siaubą. Šventas svastikos simbolis pasirinktas neatsitiktinai. Nacių mokslininkai kruopščiai kūrė grinosios rasės teoriją. Įprastai teigiama, kad svastika perėmė iš arijų. Orientalistai žvelgia dar giliau. Nacijai labai domėjosi ir Tibeto religija, ir Senaja Bono religija. Ir štai Tibete mes gan akivaizdžiai matome budizmas, kuris pateko iš Indijos. Tibete naudoja būtent tą dešinėją svastiką gana neretai.
Bono religija tokia daugiau šamanistinė, kuri kildinama ir iš Irano yra, užėmusi opozicinę nuostatą įsivyrusiam budizmui, perėmė gana daug elementų iš budizmo, tačiau juos pradėjo naudoti priešingai. Tai štai ir svastika, kurią nacijai naudojo, didelė dalimi yra susijusi su tokia boniška kultūra. Nacijų organizuotos ekspedicijos, būtent į Tibetą ir Ananel Erbės organizacijos veikla mokslininkų Trečio Reicho, kurie vykdė įvairius antropologinius, archeologinius tyrinėjimus Tibeto regione, liudija būtent jų paiešką tam tikrų sąsajų. Svastika tūkstantmečius turėjo pozityvę reikšmę. Išvertus iš sanskrito kalbos, reiškia gėris ir būti. Tai sėkmės, gėrio, laimės palinkėjimas. Induizme ir budizme svastika iki šiol yra šventas simbolis. Naudojamas religinėse peigose, piešiamas ant šventyklų vartų, stogų. Svastikos ornamentas dėliojamas iš žvakučių ir atnašaujama dievams. Galiu parodyti vieną savo nuotraukų, netaip seniai Indijoje daryta. Tai yra apeigos viena iš laikinių hindų samskarų arba sakramentų, kuomet berniukams nuo 6 iki 10 metų amžiaus, dalyvaujant tėvams, yra nuskutami plaukai, galva plikai iškilmingai ir matome ant galvos viršugalvio tokiais raudonais natūralios kilmės dažais yra tapoma svastika, kas vėlgi neturi nieko blogo be abejo, tai yra sėkmės, laimės, stiprybės palinkėjimas. Rytų pasaulis neturi svastikos fobijos. Europoje irgi nepamirštama šis simbolis, tačiau sukelia tik neigiamų emocijų. Prieš keletą metų svastika pasauliui priminė ir Didžiosios Britanijos karališkoji šeima. Didžiosios Britanijos princas pasipuošė svastiką ir padarė mažą karališką diplomatinį skandalą. Skandalo atgarsiai pasiekė Europos parlamentą. Buvo svarstoma, ar neuždraudus nacistinės svastikos vartojimą viešose vietose. Mūsų parlamentaras Vytautas Landsbergis siūlė uždrausti ir komunistinę simboliką. Diskusija truko mėnesius, susitarta nebuvo. Svastikos simbolis pernelyg yra persmelkęs skirtingų tautų kultūras. Kernavė. Vienas iš archeologų radinių žiedas su griežtu svastikos simboliu. Buvo tokia linksma istorija, kasinėjant kapinyną. Viena studentė, panelė, brūkštelius šepetėlių per tą kapų smėlį, atidengė moteriškos diademos plokštelę su labai aiškiai išreikštų svastikos ženklų. Ir pirmoji reakcija buvo baisus nusivylimas, duodant suprasti, kad mes ieškom viduramžių kapų, o staiga randam Hitlerio ženklą. Ir pirmi žodžiai buvo pasakę, fu, kokia nesąmonė, reikia išmesti Hitlerio ženklas. Tai gerai, kad buvo išdėstytojų kažkas šalia ir sakė, kad ne, tai netiesa, vis tik tai reikia džiaugtis šiuo tikrai įspūdingu senu ir archajišku radiniu. Viduramžių Kernavėje stebina svastikos ženklo gausa. Svastika aptinkama ant įvairiausių daiktų, ant keramikos, medžio, juvelyrikos dirbinių. Turtingos įkapės irgi puošiamos svastika. 14 amžiaus Kernavėje krikščioniškųjų valstybių apsuptyje. Artimiausi kaimynai, slaviškiai miestai jau turi raštą, tačiau svastikos nenaudoja. Kernavėje mes neturim rašto, bet mes turim daug svastikų. Tai kodėl aš dabar sieju tuos du dalykus, raštą ir svastikas. Būtent tai atskleidžia, kokia bendruomenė gyveno Kernavėje. Ji nepažino slaviškųjų rašmenų. Kitas dalykas buvo labai mylimas svastikos ženklas. Taigi tai yra pagoniška kultūra, vietinė kultūra, lietuviška kultūra. Baltai svastikos simbolį pradėjo naudoti dar Eru sandūroje. Vienas iš mūsų archeologijos pradininkų, Petras Tarasenka, yra radęs urną, ant kurios buvo išraižyta svastika. Šiandieninėje Lietuvoje svastika tapatinama su Hitlerio simbolika. Svastikos nepamiršta senųjų kultūrų tyrinėtojai. Kitose kultūrose, sakykime, dakai savo papuošalus sudarydavo iš keturių žirgų galvų.
Tai taip pat schematizuojant jau gaunasi svastika. O štai turiu keltišką sagę. Keltiškoje sagėje yra keturios vilkų galvos. Tarsi sakoma, kad šitą sagę druidai keltų žiniai nešiodavo kaip savo galybės ir paslaptingų galių valdymo simbolį. Pavyzdžiui, Latvijos archeologai yra nemažai radę iš 9-12 amžiaus maždaug to laikotarpio moterų palaidojimo, kurios palaidotos susuptos, apgaubtos skara, vadinama vilaine. Ir štai tos skarus dažnai pakraščiais, o reiškia, ir kitose vietose išsiuvinėtos varinė viela, žalvarinė viela svastikomis. Ir prieš mane čia guli garsioji Lielvardės juosta, kurią ausdavo vyrai, jo daugio raštis, kiekvienas raštas vis nesikartoja. Ir juose galime žiūrėti net reiškia keletą svastikų ir tiek mažesnių štai įaustų, tiek kartais svastikos didelės fragmentas, čia jau bevirstantis žalčio ženklo. Žodžiu, galime matyt tradicijos tąsą. Bet iš kur galėjo būti kilęs šitą ženklą? Visų pirma, apskritimas su įpieštu kryžiumi, tai yra dangaus šviesulio saulutės ženklas. Kryžius yra ugnis, karštis, apskritimas žinoma. Žinoma, tai yra dangaus kūno simbolis. Galbūt šitą idėją atvedė stebint nakties metu drakonų žvaigždyną, o jis yra zenitinis žvaigždynas tiesiai virš mūsų galvos. Ir jeigu jo projekciją matysime vakare ir, sakykim, paryčiui, tai sudėjus du tokius drakonus ir gausime tą svastiką. Latvija. NATO viršūnių susitikime svečiams nuspręsta dovanoti megztas pirštinės. Svarbiausias reikalavimas, kad nebūtų svastikos simbolio. Užduotis nelengva. Tarp tradicinių latvių ornamentų svastikos motyvų ypač gausu. Svastikos fobija Europoje tęsiasi. Paprastai tai būna toks dažnas pasakymas, o Hitlerio ženklas, čia yra Kernavės žiedas, visiškai grina svastika, čia yra taip pat kopijos Kernavės apgalvio plokštelių, taip pat tas pats svastikos motyvas, čia yra kopijos kuršiškų segių, vėlgi tas pats svastikos motyvas. Ir po to aš jo pradėjau lyg ir sąmoningai ieškoti, pradėjau ieškoti papuošalų originalų su svastikos motyvais. Surinkau motyvų svastikos iš viso pasaulio, kiek buvo įmanoma, kiek aš paėgiau jų surinkti ir padariau parodą su svastikos motyvais. Šitas svastikos motyvas yra iš Afrikos, nuo afrikietiškos keramikos. Čia yra Pietų Amerika. Vėlgi tas pats svastikos motyvas. Ir buvo, aš radau svastiką ir Egipte, ir Kinijoje, ir visuose žemynuose, visuose kontinentuose. Juvelyras sako, kad vieni žmonės svastikai atsargiai simpatizuoja, kitų reakcija griežtai neigiama. Tarytum Hitleris jau būtų viešpatavęs prieš tūkstantį metų. Šiaip žalvariniai žiedeliai su svastikos motyvais yra labai populiarūs, bet jeigu kalbėt apie žiedą šitą konkretų Kernavės, tai žmonės taip gražus, bet gal nedrįžčiau nešioti. Tai yra dar ta tokia baimė, kurią man labai norėtųsi išgydyti, o neuždraust šitą simbolį. Senovės baltų svastikos susivyja žalčiai, afrikietiškos su šokančių moterų figūromis. Antikinės grindų plytelės. Griežta kiniška svastika. Tūkstančiai svastikos formų įvairiose pasaulio kultūrose. Ir trumpas, kelių dešimtmečių laikotarpis įvaręs Europai svastikos fobiją. Šiandieną dar per daug yra gyva atmintis. Per daug yra dar diskutuojamas tas 20 amžiaus tragedijų visų klausimas. Ir aš nenorėčiau, pavyzdžiui, matyti šiandieną, kad mūsų lietuviška kokia nors kitoj šaly, pavyzdžiui, partija ar koks visuomeninis judėjimas prisiimtų kaip simbolį svastiką. Europos patirtis yra tokia skausminga, kad mes kiekvienas dar tą patirtį nešiojam širdį ir todėl
Todėl gal etnografų tarpe, etnologų, aiškintojų tų ženklų tarpe, tai visai priimtina apie svastiką diskutuoti ir, reiškia, kalbėti ją, nagrinėti. Bet gal kaip, tokį suvenyrą, kuris parduodamas gatvėj, na, su juo reikėtų gal šiek tiek būti ir atsargesniam, kad kam nors neįskaudint tos istorinės atminties.